tai pakalbėkime, ką aš čia subūrėjau dabar. Čia yra žodžiu Speedueno kompas 0.43c versija. Tai čia, nu, tiesiog iš esmės yra 0.4 plokštė, 0.3, taip sakant, nu, kažko tai atnaujinta. Taigi jisai orientuotas yra į tokį kompaktiškesnį variantą, nes, pavyzdžiui, 0.3 tai yra iš esmės tas pats kompas, ten tik tai, kad skiriasi, nu, viskas stambiau yra. Ir tie, taip sakant, laidus pajungti ne tai, kad čia vienoje fiškiai, bet ten aplinkui yra sudėtus kaladėlis, į kurias laidus sukiši ir priverži tiesiog ir, nu, to prasme, paprasčiau sujungti. Esmė, kad tam tikrų atveju yra paprasčiau, bet šitas man labiau patiko už taip pat kompaktiškesnis ir aš vis tiek jau dėlioti minėti neplanuoju. Na ir kaip čia kas dabar yra sureksta, nes čia yra, to prasme, gali skirtingai susetapintas tą šitą savo kompą. Nuo to priklauso kaina, to prasme, kažkam nereikia kažko, tai tiesiog pigiau gaunasi ir panašiai. Bazinis reikalas tai yra tas Arduino mega plokštė. Ir toliau adapteris gaunasi kaip šitą plokštį, jau kurioje čia viskas sulituota, kur lituvau. Tai čia yra tiesiog, nu, kad galėtų atlikti variklio kompų funkciją, nes šiaip šitas Arduino kompukas daryti visokiem bandymam, ten gali suprogramuoti kaip nori, ką nori, ta prasme ten, kad kažkas tai darytųsi ten, kai koks signalas ateina, išeina ten ir ne prie ko yra tas variklio kompas. Bet čia tiesiog va tokia idėja buvo žmogaus, kad padaryti biudžetinį variklio kompą, tai žodžiu, yra kadangi įmanoma taip, tai ir taip susikonstravo tas visas reikalas. Tai iš esmės čia tas pagrindinis reikalas, tai 100 eurų gaunasi. Ir plus dar man reikėjo VR sensorių, šito, taip sakant, vadinamo kondicionieriaus. Tai vieną žodžiu, dar reikėjo man šitą šuduką nusipirkti papildomai, tiksliau aš ten pasiėmiau į tą patį komplektą. Jeigu be šitos plokštės, tai tada tik tai pripažįsta holo sensorius arba optinius. Tai kadangi, nu, būtų reikėję perdaryti, bet, žodžiu, nežinau, tai nusprendžiau, kad paliktą VR sensorių, kadangi originaliai viskas ten stovi, originalus sensorius, viskas sukalibruota originaliai puikiai, tai manau, kad turėčiau be didelių sunkumų čia viską ir padaryti, kad veiktų tvarkingai. Čia jeigu ką dar galima varžas įdėti, jeigu tas signalas kažkoks triukšmingas būna, bet, nu, žodžiu, žiūrėsime, jeigu ką įmesim kažką. Toliau čia džemberiai yra, tai, žodžiu, vėlgi, ar mes naudojam tik tai velenų, ar velenų ir velenėlių, ar velenėlių, ten kaip kas, tai tiesiog su kaišiu kaip reikia. Čia iš esmės mums beveik nieko nereikia, tik tai šitas, už tai, kad tik tai velenų sensorius. Šitoje vietoje džemperis yra kaip ir šitie signalas 5 voltų ar 12 voltų. Padariau 12 voltų, bet esmė, kad mums, nu, čia reikia būtent priklauso, ką mes naudojam uždegimui. Ar ten tas skriejikas, ar ten individualius babinos, ar babinos suporuotos, irgi ten esmė, kad galima belekokį naudoti iš tų, ten iš belekokos mašinos išėmus, bet reikia žiūrėti, kaip jisai veikia ir ko reikia, kad jisai veiktų, taip sakant, tai tada padaryti ant šito kompo sukonfigūruoti taip, gautų signalą tą žodžių babiną ar kas ten. Tokį, kokio jinai laukia. Vėlgi 30, tai yra ten tas skreikas, babina ten paprasta ir jai reikia to minuso, taip sakant, kad jinai suveiktų, jei, kai žodžiu, paduodi babinai minusą, jinai užsikrauna ir kai atimi tą minusą, jinai atiduoda kivirštį. Žodžiu, reikia to vadinamo igniter. Pigiausias variantas tai yra praktiškai atrodo taip, kaip šitas tranzistorius. Tai mes irgi užsisakėme, dar negavau. Jį reikės atskirai čia kažkur įrengti, iš esmės nesvarbu kur, esmė tik jam reikia aušinimą padaryti. Taip pat šitam, čia dar srovės reguliatorius yra irgi, atrodo taip pat kaip tas tranzistorius, nu esmė, kad šodžiu, tai jam irgi biškį aušinimą, manau, reiks padaryti lengvą. Tokį radiatoriukai būna mažiukai, nes jisai biškį kaista, nu, aišku, greičiausiai čia viskas ok, nes nieks nieko nesakė, kad reikia jam radiatorius, bet užmesim, dėl sako ir tikrai nepakenks. Toksai būna mažiukas, kur nieko net netrukdo. Taigi grįžtant prie tos kibirkšties, tai žodžiu, reikės iš kompo išeinant į signalą kibirkšties į tą igniterį pajungti ir iš igniterio jau tada eina į babiną. Už tai, kad tą babiną, jeigu tiesiogiai čia pajungsi, tai žodžiu, supleškės čia. Ir kitas dalykas, kompas, čia, nu kiek atsimenu, čia plus paduoda 5 arba plus 12, priklauso, kur mes čia pajungiam šitą džemberį, minuso reikia babinai, o kompas atiduoda pliusą.
Tai vienu žodžiu, reikia konvertuoti. Toliau čia šitie dar, čia jeigu neklystu, yra tranzistoriai, bent jau šitie du. Bet esmė tame, kad žodžiu jie turėjo įsidėti irgi su tokiais vat šudukais kaip šitas. Nu, neradau iš pradžių jų, tai tiesiog prilitavau čia juos. Tai problema ta, kad jeigu reiktų pakeisti, reiktų išlituoti ir biškai pasiknist. O čia šitas tiesiog čia išsimauna įkišą, nu, nereikia tokias palituoti. Tai čia toks feilas biškai, bet nežinau, būtų gerai aišku, jeigu niekad nesudegs jie. Toliau šį čia dar dedasi, jeigu norim, moduliuką stepper motor, taip sakant, nu, kaip pavyzdys, droseliniai sklendėje, kur yra elektrinė pilnai, be jokio troso, ta prasme, grinai tai nelaidai ir ten jinai ta padėti statusi, kaip nori, ten gazuoja ir panašiai. Gali būti ten ir laisvos jėgos aukštos, tokio pačio principu, ar tai šis belekas ten gali būti, ten EGR-as, ar žodžiu, nu, čia kaip pavyzdys. Tai esmė, kad tokią funkciją mes turėtumėm, tai čia dar dedasi papildomas šudukas, kuris vėlgi kainuoja pinigus, bet pas mane 30-am nieko toko nėra ir aš net nenoriu. Tai, žodžiu, sutaupė man šito reikalo. Čia taip pat dar galim kažką, kas ten kažkaip, nu, žodžiu, didelio amperažo išėjimą padaryti kažkokį tai, bet net nesigilinau, nes vėlgi man čia nereikia. Kitas dalykas tai map sensorius, čia šiaip, žodžiu, prie šito tiesiog jau pridėjo 4 barų map sensorių, nors man toli gražu nereikia iš viso jokių barų, nes pas mane nebus turbinos, bent jau kol kas. Toliau dar mes turime šį čia tokį, čia kaip sakyčiau, daugia šaknis tranzistorius, žodžiu, čia mano žodžiais, aš šiaip nelabai gaudausi tuos reikaluose, tiesiog išgooglinau, kad va šitą gaidžiuką įlitavus į šitą vadinamą proto area, proto area, žodžiu, čia tokia kaip gali pasimodin kažką pasidaryti, kažko tau reikia ir panašiai. Tai žodžiu, čia įlitavus šitą gaidžiuką, tai mes gaunam normalius išėjimus kurų pompai. Ta prasme, nes čia yra originaliai tiksliau nėra padaryta, kad į tuos pinus išeitų normalus kažkoks signalas. Ta prasme, čia yra tas, žodžiu, nelabai aš taip pat dar gaudausi digital input output lėlėtėm, žodžiu. Esmė tame, kad pas mus yra normaliai išvestas, tai boost kontroleris, taip sakant, mes tiesiai galim boost kontrolerį į piną jungt. Vanuso kontroleris, toliau laisvos jėgos, dviejų laidų ir trečias dar masiai, žodžiu, nuskaitosi iki trijų laidų. Ir tada, kas ir nėra padaryta, tai va, kem penktas, kem septintas, kem devintas, kem pirmas. Tai čia va, tie visi va, būtent šitie, jie nėra normaliai išvesti, juos reikia pasidaryti, jeigu tu nori, ta prasme, nu, kuro pompa, tai vis tiek minuso reikia, o čia, ta prasme, išeina grinai iš pačio kompo tiesiai signalas ir jo negali niekur jungti, nes kompas jautrus yra ir, nu, žodžiu, ta prasme, ne tam skirta, kad valdytų kažką. Kompo signalas skirtas, kad, nu, valdytų tą, kas valdytų, tarkim, rėlę, jis negali valdyti rėlės tiesiogiai. Tai vienu žodžiu, nu, nes per silpnas signalas ir jis netam skirtas. Ir tas tranzistorius jau jisai šiek tiek gali valdyti amperažo, taip sakant, gali rėlę valdyti. Ir tada gaunasi, kad, nu, čia įeina signalas ir tada jisai jį paverčia jau tuo minusu, kuris eina jau į tą piną ir iš to pino jau mes jungiam į kuro siurbliuką. Tai toliau ventiliatorių dar galim pajungti irgi ten, kad valdytų kompas nuo tam tikros temperatūros. Bet mes, kaip žinom, padarėm 40 jau mechaniškai nuo daviklio, viskas puikiai veikia. Toliau apsukų signalas. Apsukų signalą tai greičiausiai reikia uždėti varžą, kad jisai būtų, taip sakant, nusitempiantis į minusą. Iš pliusų į minusą. Šiaip kitom užtenka tik minuso. Nu, vien žodžiu, žiūrėsim, kaip ten veikia, ko reikia. Galbūt reiks pakeisti tą varžą, nes mė, kad čia ta varža, va, kur matosi, eina būtent į kem 9 tą signalą. Tą, žodžiu, nu, šeinant į jau ne kem 9, bet čia jau kem 9 eina į šitą tranzistorių ir jisai jau išeinantis iš tranzistoriaus yra per varžą užtemptas, kad, taip sakant, šokinėtų nuo 12 iki masės. Jeigu šito nebūtų, tai tada šokinėtų nuo nieko iki 12 arba nuo 12 iki nieko. Tuo prasme, nieko taip kaip nieks nepajungtų. Ir paskutinis, tai launch controllers, jeigu mes norim aktyvuoti, kad ten, žodžiu, kad, ta prasme, jisai ne visada veiktų, kaip, pavyzdžiui, važiuojam, tiesiog duodam gazo ir tam tikrom sukom launch controllers įsijungia, nors mes tiesiog važiuojam, tai, žodžiu, kažkokio pinu reiks kažkam, kad aktyvuotų, greičiausiai darysim nuo rankinio, kol užtrauktas rankinis,
Ai, jo nereikėjo nieko modinti, 51 išėjimas, tai 51 tiesiog mes padarėm čia va tą džemperį, kaip matot. Ir 51 eina tiesiai į šitą piną, bet nu čia be nieko jis praleidžia, ta prasme, ir nu čia tiesiog į tą mygtuką reiks ir jį nuvest. Čia taip pat, kad veiktų šitas visas reikalas, tai reikia 12 voltų atvest, tai už tai laidukas čia keliauja iki maitinimo 12 voltų. Na ir čia turim, žodžiu, originalų tą kompą M20. Tai čia, žodžiu, tuos laidus prisilitavom, iš esmės beveik visus. O čia ta jungtis, tai yra dabar IDC jungtis, kuri šiaip man tai nepatinka visiškai. Pagrindė dėl to, kad neišeina normaliai prilituot laidų. Čia nėra skirta jinai lituot laidus. Ta prasme, idėja tokia, kad gali pasimt senovinių hardų laidą. Ir tą laidą čia pajungta, prasme, iš to laido jau jungta maitinimus viską. Bet ten tokie ploni laidai, kad man ten žiauru žiūrėti, aš ne, ta prasme, man per liesa ten, ryškiai man ten atrodo viskas per liesa. Tai vienu žodžiu mes paėmėm tokią, vat, nesąmonę darėm, kad litavom tiesiogiai, čia užsiknisimas, nes vietos nėra ankšta ir nepatogu, vienu žodžiu, netam skirta, bet šiaip netaip ir litavom viską, susilitavom, tai turėtų būti viskas okei. Okay. Bet jo, šiaip nežinau, sprendimas nelabai man patiko čia jų. Kitas dalykas dar ten, kaip jie rekomenduoja, tai yra tokie pinukai po vieną, ta prasme. Juos gali čia sukaišiot po vieną, bet tai išsitrauks, paskui ten, ne, mane atsimeni, iš kur išsitraukė, vėl ten, nu, kažkokia nesąmonė vėlgi. Tai, žodžiu, jo, iš esmės, nestebuklas čia tokia idėja jų. Ir reikėjo kai kurios laidus paploninti čia šitus. Nes, nu, ten aš čia tiesiog litavau seniau kažkada, tai kokie rekomenduojami laidai svorio yra. Čia tokių storų nelabai net prilituosi, tai, žodžiu, bet čia jo, iš esmės čia kažkurie du laidai yra maitinimas, kurie lituosi va šičia va. Tai čia galim ir storesnius laidus prilituoti, čia šitus išmest reiks. Arba šitus čia prilituoti, nesvarbu. O kitas laidas tai yra kibirkšties, tai irgi, kadangi mes per igniterį jungsim, šitas jis laidas į igniterį, iš igniterio eis į šitą, tai čia iš kompo nereikia storio laido, tai vienu žodžiu viskas čia ok. Taip pat šitas kompas, tai jeigu apie sekvencinį galvot, tai jisai palaiko iki 4 cilindrų sekvencinę kibirkštį ir kurą. Pas mus, aišku, 6 cilindrai yra, tai jungsis tada taip, kad iš 3 kanalų viskas poruosis. Reiškia, žodžiu, mūsų variklis dirba taip, kad, nu, pagal eiliškumą, tai pirmas, penktas, trečias, šeštas, antras, ketvirtas. Tai reiškia, poruosis pirmas su šeštu, kadangi jie, ta prasme, stūmokliai vaikščioja vienodai, pirmas su šeštu, antras su penktu ir trečias su ketvirtu. Jie, ta prasme, porom vaikščioja vienodo aukščio visada yra, ir, nu, taip sakant, jeigu tas aukštai, tai reiškia, yra anas aukštai. Tai reiškia, kai pirmam cilindre vyksta uždegimas, sprogimas. Tai šeštam cilindre vyksta įsiurbimas ir reiškia jie apsimaino vietom kažkuriuo metu, kai šitam vyksta sprogimas, o čia vyksta įsiurbimas ir ta prasme tarp jų darbų, kai vienodu greičiu sukasi variklis, tai yra grinai per pusę, nėra kad tatin tatin, bet ten grinai ting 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 ting. Žodžiu, kadangi turim 3 kanalus, nu ir kibirkšties ir purkštukų, bet kibirkštis vis tiek vieną kanalą eis, nes ten yra skirstytuvas, tai atkrenta mums ten tie kanalai visi. Lieka purkštukai, o purkštukai, nu tai grinai pagal šitą schemą čia gausis, kad pirmas šeštas eina į pirmą kanalą, tada antras penktas į antrą kanalą ir trečias ketvirtas į trečią kanalą, tai čia, nu kaip matom, viskas sužymėta ir taip geriausiai lygiausiai padalint kurą, kad būtų visiems vienodai. Ir gaunasi per vieną ciklą, taip sakant, per 720 laipsnių. Tai tie purkštukai purkš 2 kartus, tai taip sakant, nėra pats geriausias variantas už tai, kad iš purkštukų negalima išspausti 100%, ką jie gali, nes jiem reikia 2 kartus supurkšt. Bet gamykliškai irgi taip yra padaryta, tiksliau netgi gal 3 kartus supurškia jie, aš dabar net nepasakysiu. Žodžiu, kadangi neišeina sekvencinio, tai daro semi-sekvencial ir per pusę viskas dalinasi. Kibirkštis, tai ten, žodžiu, kaip ir sakiau, paprastai vienas signalas eis į ignitorių ir tada iš ignitorių į bobiną, o bobina eina
iš bobinos, ta prasme, jis jau kaip ir ištaisys skirstytuvą, o skirstytuvas ten, kur atsisukęs į pirmą ir kurį ten cilindrą, ten ir jisai duoda kibirkštį. Tai šitas piduino gali valdyti purkštukus, ta prasme, saugiai high independence arba saturated arba high Z. Žodžiu, nežinau iš esmės, kaip čia verčiasi šitas reikalas į lietuvių kalbą, ir, žodžiu, nesvarbu. Tai jeigu tokie purkštukai, tai viskas ok. Per vieną kanalą gali būti tokie du purkštukai sudėti. Kaip juos atskirti, ar tokie ar netokie, tai paprastai jie būna daugiau negu 8 ohmai, ta prasme, kaip patikrinu su testeriu, varžą tarp, nu, tarp tų kontaktų, to purkštuko vieno. Tai būna dažniausiai daugiau negu 8 ohmai, tai reiškia, kad mes turim purkštuką tokį. Jeigu yra mažiau negu 8 ohmai, tai tada mes turim greičiausiai low Z purkštuką, kuris yra dar vadinamas peak and hold PWM arba PWM controlled. Iš esmės nelabai, sakau, suprantu tiksliai, kuo jie skiriasi, kas čia skiriasi. Nu, žinau tiek, kad varža skiriasi, o tai reiškia, kad skiriasi apkrova. Ir žodžių kompas, nu, iš esmės šitie high Z, tai jie yra mažesnė apkrova kompui su jais, štai kad didesnė varža ir vienu žodžiu, tas pats kaip silpnesnė kokia lemputė, kaip pavyzdį. Jie mažiau žodžių reikalauja srovės. Tai jeigu mes turim tuos low Z purkštukus, sakykim taip, tai mums tada reikia naudot varžas, čia yra kalkuliatorius, galima būtent tam spiduino svetainiai susirasti. Ir vieną žodžiu, jo, tai spiduino šitas gali valdyti saugiai du IC šitas purkštukus sujungtus į vieną kanalą. Tai reiškia, kad, nu, ta prasme, galim, kai mūsų atveju ten šešių cilindrų tas variklis, aš jau pasimatau, pas mane ten yra tie purkštukai IC, ten turi apie 16 ohmų žodžių varžą, tai esmė, kad tikrai jie bus ten tie. Viskas bus ok, nieko man čia nereik perdaryti, tiesiog jį galiu jungti. Ir veiks, nes tiesiogiai pajungu šitus kito tipo su maža varža, tai gali sudegti kompas ir nu, daug šansų. Dar apie šitą VR kondicionierių, taip sakant, tai esmė tame, kad jis reikalingas, jeigu tiksliau, tai tam, kad kompas suprastų signalą. Nes, tarkim, šitas holo daviklio signalas yra visai kitoks, bandau surasti, kur čia pavyzdys buvo. Tai va, mūsų spiduinas, žodžiu, supranta signalą, kai yra jisai kvadratinis. Taip sakant, apatinė riba yra nuo 0 voltų iki 1,2, o viršutinė riba yra nuo 3,3 iki 5 voltų. Tai reiškia, jisai supranta, kad apatinė riba yra nieko, viršutinė dantukas yra, arba atvirkščiai galima ten per nustatymus pakeisti, bet esmė, kad jo, jisai supranta tokį signalą, kur nieko pys tada yra, reiškia, čia dantukas, čia jo nėra. O VR sensorius tai daro va tokį signalą, jau. Kompas jau nesupranta už tai, kad, nu, jisai vingruoja tas signalas ir kompas jį galvoja kaip šis triukšmas ir užsiknistų su juo. Tai tam reikia šito kondicionieriaus, kur jisai padaro va būtent iš tokio bangelių, jį suvienodina, sukalibruoja žodžiu ir išsiunčia kompui kvadratinį, nu, taip paprastai išnekant. Tai tam ir yra skirtas jisai ir VR sensorius, to labiau šitas voltažas, jisai belė kaip sviruoja, čia kaip rašo nuo 0 iki 1,5 ir 150. Esmė tame, kad kylant apsukom, tai tas voltažas dar didėja ir tas bangos vis aukštyn žemyn labiau šokinėja, stipresnis ta prasme šokinėjimas. Jeigu buvo plus, ten kokį 2 voltai, tai tada jisai, kai dingsta dantukas, čia būna minus, ne tik 0, bet jau minus ten 2 voltai, tada čia vėl. Jeigu tokiu pačiu greičiu sukasi, vėl plus 2 voltai, minus 2 voltai, plus 2 voltai, minus 2 voltai, kylant greičiui, voltažas vėlgi didėja ir daugiau šokinėja. O būtent kompui reikia visada pastovaus. Nu, tai esmė tame, kad tam yra skirtas tas kondicionierius. Ir vėlgi tiesiogiai pajungus VR signalą į kompą, kad jisai gautų, čia galima tiesiog tai pajungti. Tiksliau sakant, džemperį perdėjus tai pasidaro. Čia būtent yra tie surašyta. Čia tik tai neparašyta, kur velenėlių, kur velenų, bet nu, esmė, kad ten per instrukcijas yra parašyta. Jeigu pajungsim tiesiogiai, tai sudeginsim kompą iškart praktiškai, arba apsukų davę biškį daugiau. Bet greičiausiai net neusikurs, nes netokia visai, taip sakant, banga. Dar ten, kur buvau, rodžiau, kad išėmiau tokį šuduką, išlitovau iš šito Arduino. Ten yra, žodžiu, srovės reguliatorius kaip ir. Ir jisai, taip prasme, atsakingas, kad kai įkiši į USB, prasme, pajungiam kompu,
tada susiaktyvuoja šitas Arduino ir jisai veikia, ta prasme. Ir netgi perduoda srovę ir į šitą plokštę, kuriai reikia biškį didesnio voltažo. Ir žodžiu, čia tokia nesąmonė gaunasi, nežinau kodėl taip kažką tai nedarė ar kaip čia kas. Bet esmė, kad jisai, nu, grybas gaunasi. Ir pakeitus tam tikrus nustatymus per Tiner Studio, tai reikia jį perkraut dažnai, ypač kai ten pradedi kažką konfigūruoti. Ir kad jį perkraut, tai reikia ne tik, kad degimą išjungt, paprastai degimą išjungi, jungi ir viskas. O čia reiktų ne tik degimą išjungti, bet reiktų ir USB ištraukti lizdą. Tada vėl įkiši USB, įjungi tada degimą ir jis jau persikrauna, nes kitu atveju tik degimą išjungus jis nepersikrauna, nes gauna srovės per USB. Tai žodžiu, aš tą reguliatorių ten išėmiau, kad jisai per USB negautų srovės maitinimo ir išjungiam degimą, iš karto dingsta srovė, jisai persikrauna, kai įjungiam degimą ir viskas būna kaip normalaus kompo. Toliau, tai dabar kaip čia kas tie laidai, kur kas turi susilituot, pasijungti į šitą žodžių jungtį. Tai čia nėra taip, kad tik tai sulituoji viską ir iš karto jau važiuojam, supranti. Už tai, kad reikia, žodžiu, reikės kelis dalykus pakeisti E30, ten žodžiu, tam visam variklio provodkiai žodžiu. Nes trūks vieno purkštuko signalo, taip sakant, vienos poros purkštukų, nes originaliai yra po tris, jie sugrupuoti į du kanalus. Dabar bus pas mus po du suporuoti į tris kanalus, tai vieno laido trūksta. Kitas dalykas, ten oro srauto matuoklę išmesim, to laido nereikia. Kitas dalykas, reikia temperatūros sensoriaus, nu aišku, ten eina originalus tas laidas, bet reiks kitoje vietoje padaryti. Žodžiu, visokių tokių niuansų, kažką atvest, kažką nuvest. White bandą taip pat reiks įmest, tai vėlgi reiks suporuoti visus tuos laidus ten gražiai. Ir aš čia tiesiog apsižiūrėjau kaip ką, už tai dar kelis laidus, kokius tris ar du laidus dar palikau šis nelituotus, nes nežinau tiksliai, kur reiks lituot, nes aš turiu schemą, ta prasme, to motroniko, taip sakant, ir pasidariau čia tokią kaip konversiją, susirašiau, kur kas turi jungtis, į kurį laidą motroniko turi jungtis, kurie laidai spiduino, tai čia pavyzdžiui, tai masiniai laidai, tai tiesiog net nesvarbu, 14 žodžiai kažkurį tą, 19 į kažkurį iš šitų ir taip toliau. Ir finaliai aš vis tiek tokio sprendimo priėjęs, kad vis tiek visus juos kažkurioj vietoj greičiausiai reiks sujungti. Nežinau, kažkurioj vietoj visus masės į krūvą sujungti vis tiek, kad, nu žodžiu, masė būtų tvirta masė viskam. Nes ten tiksliai aš nežinau originalioj provodkėj, kuris eina masinis laidas tiesiai į masę, kuris masinis laidas eina kažkur į kitur ten. Tai vien žodžiu visus į krūvą ir manau tai bus geriausia. Ir taip ir Starlet dariau. O šiaip jau čia motroniko, nu tai va, visi čia tie laidai signalai eina. Čia tie va purkštukai, kur sakiau, po tris suporuoti yra. Tai čia žodžiu sujungiau šį du ir dar trečią kanalą, tai bandysim į šitą, čia kur buvo čeko lemputės laidas. Tai čeko lemputės laido nebus, ta prasme, į tą laidą pajungsim purkštukus, greičiausiai, nebent tai bus plonas laidas. Bet žodžiu, žiūrėsim, ten dar pasitikslinsim ir, nu, ir panašiai dar keli tokie yra laidai, kurių aš tiksliai nežinau, kur reiks pajungti. Čia surašyta vieni, o pas mane mašinoje gali būti ten daugiau arba mažiau tų laidų, už tai, kad tiesiog keitėsi. Ir panašiai, ten vienam buvo modelį ta funkcija, kitam nebuvo tos funkcijos. Vienoje provodkė yra, kitoje nėra, senesnė, naujesnė ir panašiai. Tai tiksliai, kad čia jau pabaigtumėm šitą visą reikalą. Tai pabaigsim mašinoje susitestavę, susistygavę, kur kas turi eiti, kur ko reikia ir panašiai. Reiks visą pravodkę lupt lauk. Aišku, galima atvest kelis papildomus laidus, ten numest kažkur tai ir jie tegu kabo ten, bet žodžiu, čia tas E30 tikrai netoks projektas. Realiai galima padaryti ir kaip Starlet, to, kad aš netraukiau tos pravodkės, tiesiog gražiai atvedžiau laidus, sudėjau gražiai į šarvą naują, ten viską sudėjau, visai padoriai viskas atrodo, tik tai, kad ten kokia pusė laidų galima būtų iškirpti ir išmest iš tos originalios pravodkės. Tai kad nebūtų bereikalingų tų laidų, kad būtų viskas tvarkingai vienoj kulėjai, taip sakant, laidų. Ir tvarkingai ir laidai nauji nebūtų kažkokių netyčia sutrūkusių, kadangi sena mašina ir taip toliau. Tai mes visą pravodkę išsitrauksim, perrinksim, ko nereikia išmesim ir panašiai. Už tai biškai daugiau darbo čia reiks įdėti. Bet nieko tokio. Kas reikia, tai reikia, už tai turėsim gerą reikalą. Taip pat dar toks dalykas, kaip šičia VR sensoriaus laidas yra. Jis yra ekranuotas, tai kaip matau, čia toks šarvas įdomus.
Čia pats tas ekranas yra išvestas būtent ir jį reikia pajungti į masę. Vieną pusę, kitą pusę niekur nepajungti, vienu žodžiu. Čia tiesiog pasilikęs irgi dar nepabaigtas reikalas, bet žodžiu svarbus. Aišku, čia ši čia būtent šitas laidas, gal jisai net nėra labai čia reikalų įdėti ekranuotą, bet žodžiu, esmė yra pagrindėtai, kad nuo kompo iki pačio daviklio, tai kad būtų ekranuotas laidas, o ne paprastas.